Apžvalgoje beliko vyšnia ant torto. Metas peržiūrėti geriausius praėjusios savaitės epizodus tradicinėme jų dešimtuke. Jį pradedame nuo žmogaus, kuriam žaidžiant krepšinis atrodo lengvas ir grakštus sportas. Stefas Curry ir Anthony Davisas jie būtų nori tapti geriausiais lygoje. Na ir epizodas gražesnio krepšinio tiesiog negali būti, argi ne taip? Devintoje vietoje gynyboje skaudžiai geliančios Šarlotės širšės. Žiaurus blokas! Kemba Volkeris, žmogus trintukas! Aštuntoje įsibėgėja Milvokio elniai. Taip! Kiek metrų nuo krepšio jis buvo prieš pašokdamas? 50? Septintoje Vašingtono burtininkai sužino, jog ir Celtics moka naudotis magiją. Beso blokas! Rondo perdavimas į priekį Thorntonui. Koks Rondo perdavimas! Tyras grožis! Šeštoje vietoje Amaras Stoudemire'is iš New York'o Knicks. O Stoudemire'is, jis šiandien nuostabus, fantastiški taškai. Knicks atakose kamuolys juda labai gražiai. Dešimtuko viduryje tikras driblingo deimantas. O suklaidina jį, pasodina ant žemės. O, patikrink, ar jis nesužeistas, aš manau, kad jis giliai psichologiškai sužeistas. Ketvirtoje vietoje Milvokio elnius pribloškiantis Monta Ellisas. Jis turi judėti 4 sekundės. Monta pasileidžia pirmyn, verpsta metimas ir pergalė. Monta Ellisas. O taip. Ispanijoje žmonės bėga nuo bulių, tačiau NBA kai kurie žmonės per juos šokinėja. Šansas atakai. O, jis šoko keurai po gazolį. O, vieš patėliau. Antroje vietoje dar vienas metimas įveikiantis laiką. Volkeris veržiasi, meta taškai. Rungtynės baigtos. Kemba Volkeris tai padaro dar kartą. Nuo pirmoje vietoje, kaip ir priklauso, Holivudo herojus paskutinę akimirką išgelbėjantis dieną. Blake'as Griffinas sukasi metą iš toli ir... O jis pataikė! Kokia nuostabi pergalė, 3 taškai, ar gali tuo patikėti, tai beprotiškiausias metų tritaškis. Daugiau informacijos bei NBA rungtynių epizodų oficialiame lygos tinklapyje NBA.com. Ir iki kitų susitikimų.